Visi mėly krepšinio gerbėjai, sveiki sulaukę dar vienos akistatos Betsafe Lietuvos krepšinio lygoje. Štai tokia, na, rudeniška Žemaitijos sostinė. Išvysti Dovis Bičkauskis taip pat yra registruotas į šias rungtynes. Kiek teko kalbėti su 7-bet ir kabelio atstovais, Bičkauskis gali čia imtis iniciatyvos. Pataikyti iš tolėliau, čia Sobeckio prasiveržimas ir dėjimas iš viršaus. Puikiai ginasi Martynas Varnas perimetre. Pasiveržimas į kairę, nuostabiai padėtas kamuolys, kaip ant lėkštutės ir Martynas pasidalmau žaidime, kamuolys perimamas. 3 minutės ir 15 sekundžių iki pirmo ketvirčio pabaigos, visiškai laisvas Martynas Varnas ir jis pataiko iš toli. Vartėjus yra daug, labai daug step-auto, reikės būtent tam būti pasirengus, o čia metimas iš toli yra taiklus Nikola Popovičius. Kamuolį atgal. Vienas prieš vieną, Collinso metimas iš toli ir Chauncey Collinsas dabar jau pataiko komandos atakas. Varnas gerai išbėga čia, puikus derinys po užtvaros. Vienas prieš vieną, veido į krepšį ir Briunke krauna kamuolį, štai tai. Savo varžovus Basket Delamaut perima tik daugiau kamuolių. Čia Gecevičiui derinys ir pataiko Martynas Gecevičius. Kienas bandys reiksti pozicinę ataką. Bet štai taip, pamato vis dėlto Gecevičių. Gabrielius Maldūnas. Maldūnas baudos aikštelėje, gerai juda kamuolys, metimas iš toli ir jis yra taiklus. Puikiai gebu nusimesti, 5 sekundės atakai, Collinsas. Vienas prieš vieną atakuoja lėtesnį Slavinską ir kokį metimą pataiko Chauncey Collinsas. Laisvo snaiperį, Lelevičius leidosi žemyn, o čia metimas būtent Liutauro iš toli ir Lelevičius. Slavinskas dar kartą paleidžia tritaškį ir dabar jau pataiko. Virko bando atakuoti Jomantą, vienas prieš vieną izoliacijoje nusimeta kamuolį Sabeckis, Slavinskas. Turbūt ne pati geriausia. Kovojo kamuolį Maldūnas, taškų taip pat nėra, greita Mažeikių komandos ataka, Briunkė į kairę pusę ir taškai. Tokių atakų labai prastai buvo galbūt ir išimčių kartais, bet dažniausiai taip. O čia metimas iš toli ir pataiko dar kartą. Na kaip ir panevežėčiai su Ankaros Telekom komanda. Netgi dar įspūdingesnio reikėtų dabar, čia netaiklus metimas, Varnas nepataiko, bet Niko Kantoninas visus 5. Jomantas pataikė vieną iš 5. Rungtynės, kurios tokios dvejopos, galima sakyti, Basket Delamaut.